be abejo, džiaugiamės pirmiausia pirmą pergalę, džiaugiamės, kad turėsim, aš manau, galimybę pereiti kitą etapą. Ir truputėlį pradeda džiuginti, kad panelis po truputį pradeda atsipalaiduoti, pradeda jausti žaidimo skonį. Ko aš linkėčiau, kad jos, kaip sakyt, kuo greičiau pajaustų laisvumą, pradėtų žaisti savo žaidimą, nes po kol kas jos dar nežaidė savo, ką jos gali. Kaip pavyko psichologiškai, kad atsigautų krepšininkės? Ką sakėt vakar, šiandien? Aš nemanau, kad mums labai pavyko, nes pradžia buvo sunki. Sunki buvo psichologiškai, sunkiai įsibėgėjo, jautėsi labai susikaustimas. Tai tokia įtampa, kuri liko nuo vakar, dar atrodo, kaip ir liktai jos ir nurijo tą pralaimėjimą, bet vis dėlto jisai likęs buvo. Ir aš manau, žaidimu, po truputėlį eidamos į priekį, tą įtampą iššildė, išleido. Šiandien planas buvo žaisti per priekinę liniją? Taip, norėjom daugiau, kuo daugiau kamuolių pasuotų dėlėm. Aišku, ne visada pavykdavo, bet praktiškai planą įvykdėm 50%. Džiaugiamės, aišku, Roberta, kuri įvykdė planą 100%, karaliavo po krepšiu. Žaidimas buvo toks toksai rezultatas. Antros rungtynės gynėjos, atrodo, kad gal prasčiau šiek tiek rungtyniauja. Kaip jūs vertinat šį pasirodymą? Truputėlį trūksta gynėjo aštrumo, ką jos turi. Tai po kol kas jos dar nerodo to aštrumo, ką jos iš tikrųjų turi, ką jos moka. Galbūt ta gynyba truputį daugiau aštresnė, aktyvesnė, agresyvesnė, jos dar niekaip nespėjo prisitaikyti prie jos. Po vakar rungtynių gavom gan gerą dušą šaltą, tai šiandien labiau susikaupėm. Mūsų galinė linija centrai buvo stipresni, jos išnaudojom, tai dirbom komandiškai ir laimėjom. Taip pačiai nebuvo šiandien sunkios rungtynės, 25 taškai, 16 atkovotų kamuolių. Nežinau, nenorėčiau tų nuopelnų imti tik tai savo, nes priešininkų centrai buvo gan silpnesni, todėl mūsų priekinė linija geriau išnaudojo centrus, davė gerus pasus, o man tik beliko įmesti tai. Ar daug dvigubų dublių yra buvę jūsų karjeroje? Moksleivių lygoje taip. Prie moterų, tai truputėlį sunkiau, tai ne. Kuo varžovės pasižymėjo šiandien, gal atletiškų žaidimų, ar tiesiog tikėjotės, kad geriau pasirodys? Nežinau, priešininkės iš tikrųjų gan greitos, šoklios, tačiau pritruko joms galūgą, todėl mes ir laimėjom. Tai dabar laukia Kinijos rinktinė, jinai visai kitokia, ko gero, nei pirmos dvi komandos? Jo, Kinės gal daugiau komandiškai žaidžia, turi geresnius centrus, tai nežinau. Bandysim, stengsimės ir kovosim iki galo. Kinė yra aukšta, juda labai greitai, pasai perdavimai eina greiti, žaidimas tą laiką, kaip sakyt, greitas, judrus, jos jūs daug, jos, nežinau, kas mūsų laukia. Parodys rydieną. Aišku, stebėsim šiandien jų rungtynės, nežinau. Bet ko gero tai veikiama komanda? Jis bus įveikiama, jeigu mes tvarkysim su savimi. Jeigu panos pajaus, sakykime, ramumą, laisvumą žaidime, jos patikės, kad jos gali žaisti, tada bus, galbūt tai bus įveikiama, bet jeigu jos pradės abejoti savimi, nepasitikėti, bus labai labai sunku.